Niklas didn't come to the game, and 5:20 we come to the game 6:15. So first half was like terrible for us. We opened the game on the way that we let their best shooter, Milaknin, shoot open threes. After that, we lost any duel, 1-on-1 perimeter. Netėmė rungtynės laiku, pradėjome tikrai prastai, leidome Milakniui geriausiai metikui mesti laisvam, perimetre praleidome žaidėjus vienas prieš vieną. We didn't help on low post against Laverne. On other side, an offense we play without any screens. And we are not such a talented team that we can play against Žalgiris without any screens. And there's a reason because we score only 20 points in first half, 7 points in second quarter. Gynyboje nepadėjome prieš Žiufrį Laverną, o polime visiškai nenaudojame užtvarų, nesame tokie talentingi, kad prieš Žalgirį galėtume žaisti polime sėkmingai be užtvarų. Tai ir lėmė, kad per pirmą mačo dalį įmetėm vos 20 taškų. Second half we start to make better screens, we put the ball down to Gagić, we have more options in offense and for sure we play defense with more energy. But it's against EuroLeague team, that first half is like play on that way is totally unacceptable. Po pertraukos pradėjome žaisti aktyviau gynyboje, daugiau energijos įdėjome, polime turėjome skirtingų ginklų, kai sugebėjome mesti kamuolį po krepšiu Džordžio Gagičiui, bet prieš EuroLeagos komandą taip sužaisti pirmus du kėlinius yra visiškai neatleistina. One of the crucial moment was fifth foul to Gagić in offense, and I really don't understand when is foul, when is flop on that situation. And that moment we're still playing until the end without one of our options in offense. Lemiamas momentas buvo Gagičiaus penktoji pražanga polime. Ten ir sako, kad nesupranta, kada yra pražanga, kada yra vaidyba. Ir be Gagičiaus liko žaisti likusį laiką be labai svarbios opcijos polime. Questions? Su Gagičiu geriau Lietkabelis polime žaidžia, bet atsitinka, kad su Maldūnu geriau gynyboje, nes jis mobilesnis, geriau ginamaisiais gali įsiteikti. Do you agree that with Gagić you playing better in offense, but with Maldūnas you playing better in defense because you can switch? Yes, of course, that's obviously. Klausimas buvo, ar sutinka treneris, kad polime geriau su Gagičiu, o gynyboje geriau su Maldūnu. Treneris sako taip, tai yra akivaizdu. Ar Gagičius gali būti greitesnis, ar jis antsvorio turi, ar tik tai bolingas toks įspūdis, kad jis turi papildomą kilogramą ir sunku jam gynybą? Can Gagić be faster? I hope that he can be faster. Klausimas buvo, ar Gagičius gali būti greitesnis, treneris tikisi, kad jisai gali būti greitesnis. Obviously a game of two halves. You know, in which we played a good defensive half in the beginning, in the first period, and then really slowed down defensively in the second half. And to me it showed in not only like obviously points scored for the opponent, but also like you know, just the quality of rebounding the ball went down, the quality of contesting shots went down, the quality of keeping guys in front went down, and that led to you know, the great run by Lietkabelis, who played really well. Šios rungtynės turėjo dvi skirtingas pusės. Pirmoje gerai gynėmės, po pertraukos šiek tiek turėjome problemų gynyboje. Ir tai ne tik dėl praleistų taškų, bet dėl kovojimo, dėl kamuolių kokybės. Taip pat dėl atsitvėrimo Lietkabelis surengė puikų spurtą ir pasivijo. Questions? Lietkabelis trim gynėjais, tai sukėlė problemų. Lietkabelis played with three guards, it was a problem for your team? It's like something that we anticipated when their starting three men was clear that he's out for the game. And obviously, you know, the three guards bring like speed. So, you know, there was obviously a challenge. Yeah. Klausimas buvo, ar sukėlė kažkokius sunkumus Žalgiriui, kad Lietkabelis žaidė trim gynėjais. Treneris sako, žinojo, kad nebus Lipkevičiaus ir taip, žaidžiant trim gynėjais pridėjo greičio Lietkabelį ir taip, tai buvo iššūkis Žalgiriui. Kur
players read? Against which team playing harder, against Rytas or against Lietkabelis? Which team is better opponent? I can't answer the question. There is it's really like, you know, from game to game and you know, situations in the season, you know, who do you play when, so very difficult to answer the question. Klausimas buvo, prieš kurį varžovą sunkiau žaisti, Lietkabelio Ryto treneris sako, kad negali atsakyti šį klausimą, nes skirtingos sezono metu būna skirtingos situacijos ir įvertinti vienareikšmį negalima. Ruby just resting or something more? Augustine was resting. Klausimas buvo Ruby, treneris sako, taip nieko nestiko, jis tiesiog buvo pailsintas.